Aš esu Nerijus, save vadinu makeriu. Tai pristatysiu šiandien, būtent atsivežiau vitrolius savos gamybos riedlentę. Tai trumpai galim sakyti, štai yra trečias modelis, tai tiesiog man patinka smagiau, galingiau važiuoti, tai dėl to pasidariau žymiai overpowered, tai man žymiai labiau patinka. Čia yra panaudoti du bešepitėliniai varikliai. Gamintojas deklaruoja vieno variklio galią apie 3 kW, tai tiek iš tikrųjų nereikia žmogui vežti šituo daiktu. Tai sočiai užtenka pastovės galės apie 300-400 W, momentinės geriau turėti apie kilovatą pusantro. Sveika iš tikrųjų, nes startas malonėsis ir taip toliau. Visas judesys yra perduodamas per diržinę pavarą, tai vienas prie 6 prie perdėjimo, tai norėtųsi daugiau, bet užtenka. Praktiškai patogų maksimalų greitį apie 40 km per valandą užtrunka apie kelias sekundės, tai sankryžuose lygių su automobiliais praktiškai nėra, nes vis dėlto elektrinis dalykas, tai maksimalus patogus greitis yra apie 40 km per valandą, nuvažiuojamas atstumas apie 25 km, greitis ir stabdis reguliuojamas yra taip pat mano savadarbių RC pulteliu, suprasime, jame yra ekranėlis, kuris gali rodyti telemetriją, visus duomenys iš riedlentės, tiek greitis, tiek naudojama gale, kiek liko akumuliatorius ir taip toliau. Tai pamačiau, patiko, pasižiūrėjau kelis pavyzdžius, kaip kas daroma, kaip kokius kas komponentus naudoja. Tai tiesiog aš mėgstu visokius tiek dėl sportinio intereso, for fun, tiek inžinierinis challenge'as, ta prasme, visi tie dalykai yra labai gerai. Tai vat būtent tai ir kilo ir būtent tai ir vat pasidariau. Akumuliatoriai naudojami 12 celių modeliniai ličio polimero akumuliatoriai. Tai yra 8 amperų valandžių talpos, maksimalus atidavimas apie 400 amperų. Tai tiek nenaudoju, tiek nereikia, bet atsargą sveiką turėti. O vat kitoj pusėje dar ir šviesos elementai dėl saugumo, dėl, ką žinau, grožio. Šito daikto savikaina iš tikrųjų yra pakankamai didelė. Už tą sumą galima nusipirkti pakankamai ar ten elektrinį dviratį. Praktiškai silpnesnių parametrų, silpnesnio pojūčio, bet galima nusipirkti. Tai iš tikrųjų savikaina yra perlipus 4 skaičius eurais, tai iš tikrųjų pakankamai daug. Ir gerai stabdo rūlą važiavęs. Kom? Pastam. Spau! Kol nesustoji. Neturėjau jokių problemų važinėti keliuose miestuose tiek, kiek aš noriu. Ta prasme, dėmesio pašalinio tikrai nesulaukiu. Tik visi klausinėjo, iš kur gavai, kaip pasidarėjai, kiek kainuoja ir duok pabandyti. Tiesiog štaip, tai... Laikausi visų įmanomų kelių eismo ir saugumo taisyklių važinėdamas, tai tiesiog nekeliu pojus nei savo, nei kitiems, tai nemanau, kad aš kažkam trukdau su ją važinėdamas.